Este Jonas Justinas ir Rolandas. Tik tai skambinam, žinok, iš nežinomo numerio. Iš nežinomo numerio. Iš anknaujinio. Iš nežinomo numerio, nes... Bet lietuviškai tu kalbėsi. Aš manau, kad, nu, taip, su tokiu akcentu, kad, nu, žodžiu, pabandysime jį prikalbinti, įsidarbinti, galbūt kokiam nors ale... Palauk, nelabai suprantu. Sekso bare, aš tau paskutinis yra jis. Labai didelis. Jo numeris paskutinis. A, šitas, ne. Nu va, jeigu tas neveiks, tai dar šitą. Įsijungtų tą telefoną. Kokiam čia mes galėtume būti? Arba Rolai, tu gal jį pakalbink? Aš nežinau pradinės stacijos. Perduosi, vėliau. Nu gerai. Nu, štai. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Ką? Alio, labas vakaras. Labas vakaras. A čia Justas. Justas. Žiūrėkite, aš turiu priešai save jūsų gyvenimo aprašymą. Molėtiškis jūs, taip? Taip. Skambina jums Giedrius Vyšniauskas. Aš esu iš Vilniaus. Ir aš esu vieno baro savininkas. Ir atsiprašau, kad taip vėlai užsivėlinau. Tiesiog šiandieną labai daug žmonių jau perskambinau. Jūs likote kaip ir paskutinis. Jūs ieškote darbo? Taip, ieškau. O jūs ieškote tik tai Molėtuose ar ir Vilniuje tik tu? Nu, nežinau, tai Vilniuje. Nes mes esame Vilniuje. Nes mes esame Vilniuje, aš turiu barą Austriją ir tenais mes būtent turime, kaip ir ieškome vieno barmeno papildomo, ar kada teko dirbti, nes aš matau, kad yra pagalbinių darbuotojų stalių ceche esi dirbęs. Jo, šiaip turiu šiek tiek patirties, anglų galiu susišnekėti. Papilstyti tenka draugams. Kaip sakot? Draugams papilstai kartais. Nu kaip? Bet pats tikiuosi negeris markiai. Aš negintis nerūkantis. Nu jau jie geriu kartais, tos vietom progom, šventim. Aišku, tai va, tai aš matau, kad tu čia olimpiadoje matematikos dalyvavai. Žodžiu, protingas vyras esi. Nu, o tavo tai anglų kalbos žinios kokios yra? Nu, tu gali patiesinti. Dabar galim pašnekėti. Galim pašnekėti dabar, ne? Tai, nu gerai, tai aš mano paties anglų žinios ne pačios geriausios, bet gal pabandom tada. Hello, how are you? Hi, I'm fine. What is your name? My name is... Only one name, Justinas. Is okay. No. What do you do? My name is Justas, not Justin. Justas, okay, what do you do? Now I'm working by personal computer. What do? I'm checking my microphone on my Skype. Oh, it's okay. You like Skype? Yes, I like Skype. You like internet? Yes, I am. What internet site you like? Internet what? Интернет сайт. Интернет тинклалапис. Ай. Oh, good. I like it too.
What music you listen? Very wide. Yes. It speaks. You want to rock. Yes, country rock. Do you take drugs? Do you take drugs? Do you take drugs? You answer. You know Lithuanian. If customer comes, you say, ką tai reiškia? No, ką tai reiškia? Say, what is this? Do you take drugs? It is gender of music. Gender of music. Drugs, yes. You, klausyk, gal galimas, čia taip susitar dabar, ar aš galiu tau perskambinti už 2 minutes? Gerai. Nes atėjo man sekretorė, reikia lapus atiduoti. Gerai. Sekundę, palauk tuoj. Klausyk, skambinam iš to pirmo, žinok, jis nesupras. Gerai. Nes labai kokybė lieva, daug gaila. Manai nesupras. Nesupras. Nu gerai, bandom. What is your favorite site? www.google-com. Davai, paklausimėlį. Ne, tai palauk, tai davai tada tęsiam tiesiog. That is awesome. Tai aš tiesiog jo klausą. Klausau. Alio, jūs tai? Taip. Sveikas, nu čia pas mane sekretorė, žinai, Landžioje. Aišku. Normaliai galim tęsti, ne? Nu taip. O, žiūrėk, galvojau, kad žinok, net, va. O... Mano tik tarimas, nieko, taip su... Ne, tai aš pastebėjau, kad tavo anglų kalba visai nebloga šiaip, viskas tvarkoj, man tai tiks. O klausyk, tau viskas tvarkoj, jeigu būtų darbas naktimis? Naktimis? Nu, naktimis savaitgaliai šiai naktinis klubas yra. Ai, naktinis? Nu kada iki kada? Nu, mūsų darbo laikas prasėda 8 ir baigėsi, jau kada tenais baigėsi, ten vakarais, šiokiadieniais ten būna, iki kokių 1, o savaitgaliais tai iki ryto. Nu, šitą, aš paskambinsim jums vėliau biškį. Žiūrėk, žinok, man nereikia, kad tu paskambintum, jeigu ne, tai ne, aš tada tiesiog priemu kitą žmogų. Ne, nu tai aš viską suderinti. Ar aš dabar turiu tavęs prašyti, kad tu pas mane ateitum dirbti? Tiek daug darbų Molėtuose? Ne, aš puikiai suprantu, tik aš... Molėtuose labai, aš nežinau, tai tu ieškai darbą ar neieškai? Aš ieškau, bet ir šeimininių biškių problemų. Aš noriu suderinti, kad... pasėsi trumpam, arba pas draugus pagyvenčiau Vilniuje. Tai tu gausi pakankamai atlyginimo išsinuomoti savo būtą? Gausiu. Laisvai? Nu, aš manau, kad iš 3-4 tūkstančių Vilniuje pragyventi įmanoma. Nu, tai, jo, aišku. Tai pas ką tu dar tenais nori gyventi? Žiūrėk, o tau nebūtų problema be maikės dirbti? Bet nėra kas rodyt. Nu kodėl, žiūriu, visai tavo tą fotkę, vat pas nusifotkinai, viskas tvarkoja, bachūras iš vaizdos, tiesiog reikės pas mus toksai klubas, be maikės reikia dirbti. Nu tai, galėčiau. Nes pas mus klientai vien tik vyrai yra. Ir žiūrėk, dabar tokį testuką dar reikėtų padaryti su tavim apie alkoholinius, nu vis tiek, kokteiliukus. Tai dabar žiūrėk, aš pavardinsiu biškį ir tu man pasaky, kas gausis. Gerai. Jeigu degtinę sumaišai su alum, pripili apelsinų sulčių, įdedi cukraus ir įdedi dar vyšnę, kas koks kokteilis išeina? Jau toks. Ne, tai paprasčiausia. Paprasčiausia, Coca-Cola ir romas Bacardi, tai kas gaunasi? Romas ir Coca-Cola, tai gaunasi geras gėrimas. O kai vadinasi, gal žinai?
pagad. Kaip ten? Šokas kažkoks, nežinau. Jo, jo, jo. Labai gerai, labai gerai. Mhm. O jeigu, tarkim, yra labai stiprus 20 degtinės, 20 romo, 20 džino, 20 triple seco mililitro, ne, ir 20 tekilos. Viską užpilus Coca-Cola ir šiek tiek laimo sulčių. Kas čia gaunasi, žinai? Nežinau. Nieko baisaus. Klausyk. Čia Long Island Iced Tea. Pas mane kaip tik dabar atėjo vienas didžėjus, jisai bus ten, žodžiu, muzika reguliuos. Ir mes galvojam, žinai, atidarymą pasidaryti tokį voice-overį. Nu, tipo, žinai, garsint, kad tipo klubas čia atsidaro ir panašiai. Ir žiūriu, paklausyk, Maruška. Kas ten yra? Jo balsas visai nieko, aš sakau, gal tiktų anonsui, žinai, mūsų klubui. Galim įkalt, tu turi aparatą kaip įsirašyt. Šitam televizijos reklamai? Nu, aš nežinau, atilpsi tą televiziją 15 sekundžių, bet žinai, kai klubas atsidaro, žinai, ten pradžioj ir uždėt, žinai, tipo. Nu, davai, voice-overį tokį rašomą, ne? Tai tekstuką man tada, pakviesk Egidijų. Egi! Paduok tekstuką! Kur vakar atsimeni, bandė ten įgarsint kažkoks, bet žiūrėk, šitas bakuriukas gal visai gerai. Ne aš tekstą! Klausyk, nerekant manęs gerai, yra... Ko tu žvengi? Nieko, perskaičiau žinutį per Skype. Aha, supratau. Supažink su Egis, aš čia dabar jungiau tą, žodžiu, speak talką. Tu Egis? Nepažįsti Simonavičius Rokas? Čia manęs klausė? Turbūt ne. Tavęs klausiu. Egio ar manęs? Egio. Ai, tai kalbėk su Egiu. Egio. Man dabar kalbėk. Kalbėk. Klausyk, mums reiktų tiesiog šiandien mes rašome reklamą pas mane studijoje. Ir aš galvoju, gal galėtum tu įrašyti man džinglą. Vat taip. Normaliai kalbėk tu su juo! Bliam. Manęs. Klausyk. Davai, išrašysiu. Ne, paklausyk, Egio. Nu, aš tau įrašysiu bet ką. Nu, telefonu vis tiek jūsų sąskaita, tai aš bet ko galiu pasakyti. Tai va, klausyk. Bet šitą noriu paklausyti jiems dalyką. Iš kur pats esi? Vilnietis? Iš Vilnietis, taip. Aišku. O dėl ko klausi? Ai, man Huzlio vienas toks irgi Egis yra, labai geras draugas. Aš nežinau, tu gal mane ir pažįsti, bet aš tavęs nepažįstu. Ale toks balsas tarsi to jau atsiverktum. Klausyk, tu nori uždirbti 100 litų ar ne, man reikia džinglo. Nu gerai. Dabar klausyk, man reikia, kad tu pasakytum. Tokį tekstą. Turi kur užsirašyti? Palauk, suoju užsirašyti. Nu, Egiduk, parašyk tekstą. A, jau parašė, ne? Ir... Gerai. Maruška, paruošk aparatą. Aš rašinėjau. Tai ko ten sėdi? Dargi, tai. Ko čia pirštis badai? Atrauk ranką! Šitą, padiktokit. Egi, gali greičiau. Dirbk. Klausyk, klausaisi manęs. Yra reikalas. Yra toksai tekstas. Yra tekstas, kurį reikia sakyti labai, labai vyriškai. Supranti? Tekstas, į kurį reikia atsakyti labai rimtai vyriškai? Tu turėsi, aš tau dabar tuoj pasakysiu tą tekstą, tu jį turėsi pasakyti grėsmingai, vyriškai. Supranti? Na, aišku. Tai tekstas būtų toks. Vyrai, rašaisi? Tuoj. Vyrai. Ateikite į Austrę. Ateikite į Austrę. Ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Tikras vyriškas rankas. Ką tokiu? Tikras
vyriškas rankas. Ranka? Rankas. Aišku. Daugiskaita. Rankas? Rankas. Nesipykstam, greičiau įrašom, nes man jau žmonas. Ar galėtum pasakyti šitą dalyką? Aš dabar paspaudžiu mygtuką rekord ir tu šitą dalyką įrašai. Supratai? Davai, klausom, klausom. Gerai. Paskubėk, paskubėk. Paskaityk. Nu tai šitą sakyk, sekundės. 3, 2, 1, važiuojam. Vyrai, ateikite į austrį ir pajutkite tik vyriškas rankas. Dreba balsas, dreba, užsikirto biški. Egūti, nu taigi mokyk, pakalbėk. Kelis padarom. Dar kartą, 3, 2, 1, važiuojam. Vyrai, ateikite į austrį ir pajutkite tikras vyriškas rankas. Kas per žodis rankas? Egiduk, pasakyk, kaip turi. Žymiai geriau. O jisai R neištarė gal? Žymiai geriau. Dar kartą. 3, 2, 1, važiuojam. Palau. Tekstas geras pas man. Vyrai, ateikite į Austriją ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Tikras vyriškas rankas, taip? Tikras vyriškas rankas. Ai, nu tai, ne, palauk, grėsmingai sakyti ar kaip? Ne, buvo labai gerai. Viliojančiai pasakykim, viliojančiai čia turi būti. Viliojančiai, vyriškai. Nu gerai, skaičiuok. 3, 2, 1, važiuojam. Vyrai, ateikite. Palauk, nu kas čia per vyrai? Viliojančiai. Viliojančiai, turi seksualiai, dieve, tai išgirščiau, nei kiek nesupasitau. Joptoj. Gali rėkti. Tai gal geriau vyrukai? O, vyrukai, geras šitas. Gerai. Egi, aš nenoriu to tokio šiauriškumo, jis turėtų švelniau. Tokiu, vat, žinai, tokiu jautresniu balsteliu. Taip, pasakyk švelniau. Čiagi Austrija, čia ne kariuomenė. Vyrukai. Nu, kaip ten tas tekstas yra? Tokį, žinai, mes tokį švelnumą. Neaiškinkit. Klausyk, tu pasiruošęs? Palauk, bet čia yra. Eik, man patogyti. Ei, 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 stumdė, gerai? Nesistumdė, vai. 3, 2, 1, važiuojam. Vyrukai, ateikite į austis ir pajuskite tikras vyriškas rankas. O, biškai, jau jaučiu. Bet aukščiau reikėtų, ne? Su mažesniais tarpais tarp žodžių. Suliek viską į vieną sakinį. 3, 2, 1, važiuojam. Vyrukai, ateikite į austę ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Žymiai geriau. Pabandam paskutinį kartą. Auksinis kartas. 3, 2, 1. Ir važiuojam. Vyrukai, ateikite į austę ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Geras. O gal galėtum, tu nedainuoji, nes jaučiu, kad iš balsų gal galėtum sudainuoti dar. Kokia, žinai, intonacija. Vyrukai, ateikite į Austriją. Kaip mano mintis bėga toli. Kaip mano mintis bėga toli. Informacija. Nu gerai, pabandyk. Pabandyk, įrašom. Disorsą nuimk. Haidekus pakelk biški. O hulaizerį uždėk? Uždėk. Čia treblas, supranti, net nelies. Klausyk. Davai, eina. 3, 2, 1. Važiuojam. Veiksmas. Vyrukai, ateikite į austrę ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Ne, ritmo nejaučia, supranti. Ne, aš nesu dainininkas, žinau. Ne, viskas šiaip tvarkoja, tik tai tu neįtaikė į mi. Buvo vyrukai, ateikite į austrę, viskas tvarkoja, pakelk biški prie ir pajuskite. Pakelk ir bus viskas labai tvarkoja. 3, 2, 1, važiuojam. Vyrukai, ateikite į austrį ir pajuskite tikras vyriškas rankas. Man gerai, jums gerai? Man gerai. Man tiks. Normal. 30 litų maks gali duoti. Nėra to, žinai, profesionalumo. Nu tai gerai, man ir 30 tinka. Taip, labai geras požiūris. Klausyk, dar kažką čia. Viskas, baigiam su juo. Nu jaučiu. Šitą galime baigti. O gal tu nori dar kažką pasakyti? Aš? Nu. Nu, ai. Tai kaip ir su tais barmeno darbais? Ne, tu pasakyk angliškai atsisveikinimo gražų. Nu, tiesiog 3-4 sakinius tokį.
įsivaizduok, ateina prie tavęs užsienietis, kaip tu su juo elgiesi? Keturi sakiniai iš tavęs, angliški. Keturi sakiniai angliški. Taip. Ir viskas. Baigia. Jis ateina, sako, hi, how are you? How are you? Ir what you? Atsisveikinimai, taip? Taip. Thank you for choosing Austria and see you later. O, молодец! Молодец! Bet čia vienas sakinis. Iš kart norisi užėjus atgal. Nu, aš ir galvoju, bet tai gal dar reikia trijų sakinių, ką? Gali pasakyti trys sakinius? Zip FM. Ar negali? Ne, labai, aš nekoks anglis. Zip FM. Kas čia? Zip FM. Čia pas tave groja? Ne. Zip FM. Kas per Zip FM? Kas čia pas tave klausyk? Justai, kas pas tave tenais? Kas per Zip FM? Nu, ne pas mane. Tu mus įrašinėjai? Niek aš nedarau. Tu mus įrašinėjai? Čia Zip FM? Nerašinėjai. Čia mums Zip FM skambina? Kas čia darosi? Tu patikrinkit savo aparatūrą ir visą kitą, nežinau. Klausyk, o tu kartais ne iš Zip FM? Ne. Aš Molėtuose gyvenu. Net Zip FM nėra Molėtuose. O tai palauk, o tai kas tada iš Zip FM? Kokai žinau. Nori sužinoti? Nu tai pala. Tik nu, iš tavo tą drusų įjungti mūsų tiesioginį vėterį. Pabandyk suvesti viską. Suvesk viską. Nu pabandyk dabar. Zip FM. Justai, tau skambina radio stotis Zip FM, čia radistai. Tiesioginį vėterį. Tai Martynas, ne? Kiek tau metų? 20. Tai va, tai mes tau skambinam, žinok, jau nebe pirmą kartą. Kur mano telefonas, girdi? Šiaip pirmą kartą skambinam. Mes tau pirmą kartą skambinam. Taip, pirmą kartą. O tau kartais neskambino kažkas tai iš viešbučio užsienietis neprašė sutaisyti kompiuterio? Ai, vo. Mes. Aš šitą dalyką ir įsiaiškinau. Justai, girdi, kur mano telefonas yra? A, čia Andrius? Va, atspėjai, pagaliau atspėjai. Jo, čia Andrius. Jo, Andrius. Kur mano telefonas yra? Baklys, aš ulius. Super. Gerai, iki. Šitą, tai va. Kažkurią dieną vėl paskambinau, atėjau tam vokiečiai ir prisiskambinau į radiją televizijos centras. Nu, matau. Kaip fainiai pavarėjai. Nu, tai gerai, nu gerai. O klausyk, davai susitinkam kada? Alaus? Nu, tai gerai. Aš rytoj į Vilnių važiuoju. Pasiim, Pauliu. O pas ką tu į Vilnių važiuoji? Pas draugas. Ei, klausyk, tai paskambinai radiją televiziją? Ne, radio centrą. Nu. Maladėts. Gerai tada, Justeli. Gerai. Žiūrėk, nebeusirauk ant mūsų, nes jau antrą kartą čia per savaitę. O tai čia išsiaiškinau. Pirmą tai išsiaiškinau, antrą tai ne. O trečią? Trečią. Dab gaudit. Gerai. O kas tas Egis? Egis? Nu va, sėdi šalia. Dainininkas, nu. Egi! Egi, ateik. Klausau. Nu tai ko mes verikia, verda vašleka. Klausyka, o tu iš viso žinai, kas čia kalba? Tu žinai, kas šiuo metu yra su radistais? Kas sakė? Tu esi kad nors girdėjęs apie tokią grupę SEL. Nors tu gerai žinai, bet priminsi tu vėl, kad grupė SEL, tai grupė UL. Nieko neprimena? Tai ką tau primena? Ką žinau, lietuviškas šitas grupės, ne. Informacija keleiviams norintiems vykti. O tai, kokią tu grupę klausai tada? Kokiu aš klausau?
Lietuviškų, mažai, bet lietuviškų. TNN. Kokį lietuvišką grupę tu klausai? TNN. Kokią dar kartą? Įdomu pasidarė. TNN. TNN, lietuviška grupė. Čia tautinis brendas gal. Taip, pavar. Ajo, žinot, mes tik. Galėjau daugiau pažiūrėti. Davai, pažiūrėk, pavardink. Pavardink, paleisk per Skype, paleisk. Nemylimiausia savo. Jo, myli pačią tokią. Kur tave užveda labai? Davai. Užveda? Jo, tokia jau. Martina, žinot? Nežinom, paleisk. Ką tokį? Martina. Davai, leisk. Didžiai Dalgį tik tai žinom. O, Didžiai Dalgį ir klausau. Patinka? Bet taip, va. Šitas kietas. Davai. Kietas. Čia lietuviškas? Lietuviškas. Prasuk biškį. Nu, tai kas čia dabar? Nesigirdė. O tai tu žinai, kas čia skambina? Ar tu žinai, kas čia skambina? Alio. Ką? Ar tu žinai, kas čia skambina? Žinau. Kas? TNN Vytas. Kas? FM. Vytas. Vytas skambina? Nebėtingai, žinau. Gerai, jūs tu eik klausyt savo muzikos. Iki. Jūs tai. Ar tu turi merginą? Ne. O turėjai? Nelabai. Nelabai turėjai? Nesiskaitė, neturėjau. Nelabai turėjai ir nelabai merginą. O nori turėt? Tai tikrai ne tavo ir mičius. Ne, mes tau Samantą norim pasiūlyti. Jo, mes turim tokią labai gražią mergaitę. O gal tu nori, mes tavo numerį pasakysim ir tau parašysiu, kokią mergaitę gražiai nori? Kodėlgi ne? Tai padiktuok savo numerį ir ar nedarot. Ir pasakyk, kokio... Ne, žino, ne, draugai, ne. Užteks, viskas. Gerą tą vakarą. Ačiū. Jūs. Iki. Ne. Nes tikrai reikės keist numerį, aš manau. Tikrai taip. Gerai, Alex Gaudina, what a feelings kartu su... What a feeling. Jūs tos kies aparatas, matai? Kiek daug jis visko žino.